97 ir 8. Radijo stotis RS2. Virtuvės pokalbiai. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O virtuvėje tiesa, bent jau skanesnė. Taigi, čia pirmoji šiais metais radio virtuvė ir todėl dar kartą visus su naujaisiais. Aš, Arūnas, tos virtuvės šefas, na kažkaip norisi, kad tie metai būtų šviesesni, daugiau vilties, na ir to šviesos daugiau. Nes prieš metus kažkaip netrodė, kad tie praėjusi bus tokie baisų. Šiandien radio virtuvėje, virtuvės pokalbiuose, Audrius ir Genadijus. Ir jūs, vyrai, su naujais. Su naujais. Na, malonu, kad lankotės radio virtuvėje, todėl, kad... Jau išalkom, žinok. Išalkot. Nu, ką čia per šventės? Senai nauji metai, jau užmiršom, ką valgė. Aha, įpratot maitintis, reiškia. Taip. Aš kažkaip tai visada sakau, kad kai prasideda nauji metai, tai dauguma žmonių taip pasižada savo. Valgysiu sveikiau, daugiau sportuosiu, pas panas nevaikščiosiu, negersiu, nerūkysiu ir taip toliau. Jūs kokius pažadus savo davėt? Mes jau iš to amžiaus išaugom, žinok. Aš tai daviau savo daugiau judėsiu. Nu, iš vakar atėjau čia per centrą truputį, bet sunkiai judasi dar po naujų metų, sunkiai. Užtat nereikia labai persivalgyti, vyrai. Tai ta radio virtuvė tokia kukloka bus šiemet. Šiandien. Tai tokie bulviniai blynai šiek tiek man jie pasvilo ir didžiausias blynas labiausiai ir prisvilo ir jis skiriuo Šiaulių merui Artūrui Visockui. O? Tai ir ne šiaip su. No. Vat siūlau šiandien virtuvės pokalbės ir aptarti, kokios ten problemos ir kokia košė ten verda ir kokia blynai svyla mero virtuvėje, toj politinėje, na, politiko virtuvėje. Čia jau ne tik svilėsiais, bet toks... čia tokiu, kaip suprantu, kerštų, spaudimu, terorizmu pakvipo. Girdėjot, ar ne, vyrai, ten, kad toks Medžidovas tarybos narys, bendražygis Visocko mero, reiškia, toks, nu jau, kur pasiūsdavo, ten bėgdavo žmogus. Bet ir dabar pasitraukė jis nuo to mero. Oficialiai. Jis gražiai ten rašė, aš ir kalbos ten, sako, rašydavau, ir ten daug stengdos, ir atsimnu vieną kartą dar, kažkada čia prieš kelis metus, kai jis dar ne tarybos narys buvo, o jis kalbą bandė pasakyti posėdžio metu, nu, graudų buvo klausytis, tai tada pagalvoju, kad jam kalbas kažkas rašo, jis pats taip net, jeigu jau tu pasakyti negali garsiai, tai viskas sklandžiai, tai reiškia parašyti tuo labiau negali. Na, tarybos narys Medžidovas, dar kartą sakau, pasitraukė iš mero komandos, oficialiai, viešai, ir tokį tekstą paviešino, aš jį perskaičiau, Genadijau, pritariu tau, kad, na, profesionaliai parašyta, iš tikrųjų, ir aš taip pagalvoju, jeigu žmogus taip rašo, nu, tai yra profas, propagandos. Iš tikrųjų, jeigu tai pasižiūrėjus, tiek Zakyra, tiek mero Artūra, jų kalbas parašytas, tai aš galiu pasakyti, kad jie abu yra tokie profesionalai, ko gero šitoj srityje, nes labai jau sklandžiai viskas ant popieriaus arba kompiuterio ekrane. Aš tai pasakyčiau dar iš savo profesinio taško, kad tiek Visockas meras, tiek Medžidovas, jų komunikacija yra, na, pakankamai aukšto lygio. Tai profesionali, sakyčiau. Propagandos menas pakankamai aukštam lygiai. Ir sudėlioti akcentai, vaskaitant šito tekstą ir pati formą, pavyzdžiui, kaip pasirinkta, tai iš tikrųjų labai gerai viskas tai padaryta. Tai noriu pagirti Zakyrą šiuo atveju už teksto kokybę. Zakyrą arba tą žmogų, kuris iš tikrųjų darė viską. Bičiuliai, bet aš vieną pastebėjimą iš karto noriu pasakyti, kad ko gero turim kandidatą sekančiose savivaldos rinkimuose, turim kandidatą vieną į merus. Man atrodo, Zakyro išėjimas nebuvo čia taip sau, kad vat, aš nepatenkintas kažko dėl turgus privatizavimo, kuris tas klausimas 17 metų jau toj taryboj velės, ar ten direktorius. Iš tikrųjų, Genadijau, mes aptarsim po pertraukos virtuvės pokalbėse tą dalyką, bet aš iškart noriu pasakyti, kad kandidatas bus iš tikrųjų mero rinkimuose ir tai bus Julio. Yra toks personažas mūsų.
kurio niekada nebūna. Tai, kurio niekas nematė. Ir aš manau, kad jisai laimės na keuros valtis. Jis tikrai laimės. Julio laimės Šiauliuose. Nes Julio visada laimi. Dabar pertrauka. 97 ir 8 FM. Čia RS2. Visada smagiems. Virtuvės pokalbiai. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O virtuvėje tiesa, bent jau skanesnė. Sveiki gyvi dar kartą, čia Radio Virtuvė, virtuvės pokalbiai ir šiandien Radio Virtuvėje be šefo, be manęs, nes reikia pasigirti, susireikšminti kažkaip. Taip. Šio laikinė propaganda yra labai primityvi iš tikrųjų. Tai pirmą save pagėri, vėliau vėl pagėri ir taip be pabaigos iš tikrųjų. Taip, po to primeni dar koks esi nuostabus ir geras. Ir tada dar pimpačkiukai pagėrė tave. Tai čia jau privaloma yra. Tai kaip. Tai primenu klausytojams Audrius ir Genadijus šiandien Radio Virtuvėje ir kalbame apie Šiaulių miesto tarybos nario Zakiro Medžydovo pareiškimą viešą, kad jis traukėsi iš mero komandos, nes... Ir ten jis parašė ilgą, įdomų tekstą. Apie tai mes tiesą sakant savo laidose beveik visą laiką kalbėdavom, bet dabar tai yra informacija, taip sakant, iš pirmų lūpų, iš tos pragaro virtuvės. Ir kokie košė ten še mala ta mūsų visvaldybė ir jos vadai. Tai skaitėt vyrai, ar ne? Aš tą progą noriu, pirmą mūsų aptarimui, noriu pacituoti vieną dalį šito teksto. Zakiras kalba apie Pabalių turgaus privatizaciją ir ištrauka iš šito teksto. Tuomet įvyko didžiausias mano ir mero konfliktas, nes vietoje normalios argumentuotos politikų diskusijos man kelias savaitės buvo daromas didelis spaudimas asmeniškai per draugus, pažįstamus bei kitais negražiais būdais rašinėjamos įvairiems žmonėms netiesa, neva aš susidėjau su darbo partija, nors realiai esu bene didžiausias tos politinės jėgos kritikas. Jis kalba, aš patikslinsiu citatos pabaigą, jis kalba apie jo nepritarimą Pabalių turgaus privatizacijai. Ir gavo, taip sakant, porciją gero mėšlo, ar ne, aš taip supratau. Tai apie ką aš noriu pasakyti. Iš miesto mero ir jo šutės. Tai kas vyksta savivaldybei su tarybos nareis? Jeigu yra daromi šitokie žygiai ir spaudimai. Reikia tarti savo nuomonę pasakysiu. Mes nežinom, kokie buvo žingsniai. Čia yra to tarybos nario, kuris šiandien išeina iš valdančiosios daugumos pasakymai. Bet esmė, aš tai galvočiau, kad žmogus turbūt per daug susireišmina save ir tas jo toksai, nori turi išeik, ant kitas dalykas, jeigu valdančioji dauguma, kuri turi absoliučią daugumą, nusprendė, kad privatizuotai tu gali turėti savo nuomonę, vis tiek sprendimas bus primtas. Tai taip, kad dėl to kažką tai dabar jam darė spaudimą, dėl ko dėl jo vieno balso spaudimą jam daryt, jokinga. Ne, matai, kad nekeltų triukšmo, nes jis turi viskas būti. Genadijau, mes apie tai ir norim pakalbėti. Jeigu vyksta šitokie dalykai, tai kodėl nėra kreipiamas į atitinkamas instancijas, nes Nes... Dabar va, jūs pasižiūrėkit jo pirmą priežastis dėl direktoriaus, primtų. Dabar paskutinis tas priimtas sprendimas, direktorius pasirašo sutartį dėl darbų atlikimo negavęs finansavimo, negavęs tarybos sprendimo. Tai yra piknaudžiavimas tarnybinė padėtim. Tai čia va, jis pačiu pirmu punktu rašo dėl direktoriaus veiksmų. Tai tu parašėjai, tai įdomu, ar jis ženk žingsnį. Tikrai gyvenimą yra buvę baudžiamų bylų už įgaliojimų viršijimą ir visą kitą. Genadijau, čia tai istorija, kai visvaldybės administracijos direktorius Bartulis pasirašė sutartį, kuri pabrango ten mažiausiai milijonų statybos darbų vertė. Mes jau kalbėjom apie nakvynės namus. Bet tarybos sutikimo ir tada jau paskui tik taryba balsavo ten, aišku, jie balsavo taip, kaip reikia.
ir čia, nu, taip turi ne, būti. Ne, taip kad, na, kalbėkim kitą dar pusę, dabar žiūrėkim tą situaciją toj savivaldybėje. Nu, išėjo Zakiras, jis vienas ten net frakcijos negalės sudaryti, dabar jis turės prisijungti prie kažko tai. Dabar opozicinių frakcijų, žiūrėkim, yra konservatoriai, yra darbo partija, taip yra liberalai. Tai dabar prie kurios jis prisijungs tos frakcijos. O kam jam jungtis? Man atrodo, nu, jis vienas, tai jis niekas, iš viso ten niekas. Nu, tai jis irgi čia politinį kapitalą kraunasi, bet kaip nu, Genadijau, tu sakei, na, pasakei, parašėjai ten iš tikrųjų ir žiniasklaidai klausimų kilo dėl tos sutarties pasirašymo. O kas toliau? Taip. Na, man labiausiai tai patiko ten viena tokia vieta, kuris parašė, kad na, toks beveik atviras grasinimas Visockui buvo merui ir jo komandai, kad jeigu jūs dar pilsit mėšlant manęs, tai aš ir parašysiu knygą ten apie tai. XXX kabinetą. Jo, tai paralelė su knyga, kuri buvo skirta premjerui Skverneliui, kurią parašė žurnalistai. Jo, kabinetas. Tai jeigu turi kažkokios informacijos, tai nemojok mediniais kardeliais. Ir eik ten sakant, taip sakant, pas prokurorą. Nu. Jo, nes aš vat irgi šitoj vietoj sakyčiau, kad nu, jeigu jau yra kalba, vyksta tokiu lygmeniu, tai ir vyksta tokie negražus dalykai, vyksta spaudimas ir papildomi, nu, faktiškai yra įtakojamas tarybos nario sprendimas, sprendimo prieimimas. Tai ten yra visi įtakoti. Taip, nu, tai vienas dalykas, kada yra diskusija, ne? Diskusija, kuri vyksta ir yra argumentai. Apie tai Zakiras ir rašo. Kad reiškia, ne diskusijos metu, o papildomu, kaip suprantu, šmeištu, melas ir taip toliau, kerštas ir taip toliau. Yra skatinama ir spaudžiama priimti tam tikrą sprendimą. Arba susidorosim su tavim. Tai va čia jau, brolyčiai, reiktų kreiptis iš tikrųjų į tam tikras struktūras ir čia yra labai rimta. Bet dar žiūrėkit, tai buvo kreipimasis atėjant merė Visockai, Artūrai Visockai ir Lukošaitį. Tai jam dar ne visa tam, sakykim, bet dar labai kažką tai Lukošaitis jam yra negerai padarė. Nes jis išskiria iš visų likusių tarybos narių tik Lukošaitį. Nu, todėl, kad Lukošaitis ten yra vienas iš tų pirmūnų, kurie dorojasi su tais kitaminčiais, kurie nepritarė mero nuomonėj, pavyzdžiui, ir taip toliau. Nu, tai nu va, žiūrėkit, aš dabar dar pacituosiu, kad būtų dar aiškiau, sakykim, tie, kas galbūt neskaitė, ar nematė, ar nežino, o tiesiog klausosi mūsų. Reiškia taip, Zakiras čia kalba apie tarybą, apie tarybos narius Šiaulių miesto. Deja, bet tiesa yra tas, kad dalis tarybos narių ateina tik pabalsuoti kaip reikia, kabutėse. O tai yra labai patogu žmogui, kuris mėgsta manipuliuoti beginklėmis smegenimis ir skaičiais apie asfaltą. Taip yra dėl to, kad kai kurie tarybos nariai nesigilina, nes nesupranta, o nesupranta, nes nesigilina, nes neturi laiko arba noro, nes neturi patirties, todėl jais lengva manipuliuoti, jau neužduoda nepatogių klausimų, nes bijo keršto ir spaudimo. Aš nesu pasroviui plaukianti padvėsusi žuvis. O tai ką kiti reiškia padvėsi ir plaukia pasroviui ten, taip ar ne? Čia jis jau dėjo, pridėjo. Na tai jo, visiems bet... tiem, kurie tai plaukia pasroviui. Aš iš tikrųjų raginčiau viešai, lygiai taip pat, vat, kaip pokalbio dalyvis, raginu Zakirą, Zakirai, tai būk vyras iki galo. Dėk pavardės ant stalo. Taip, kreipkės. Kodėl ir iš tikrųjų, tegul, taip, ir iš tikrųjų, tegul vieną kartą paėmė ir ištyrė, kaip yra priminėjami sprendimai taryboj, kaip yra prievartaujami tarybos nariai balsuoti vienai par kitaip. Nu, čia yra iš tikrųjų labai rimta. Dar rimčiau skambėtų, jeigu pasakyčiau taip, kaip dalinami mūsų pinigai yra saviems. Vėlgi, sakykim, gal menamai yra, reiškia, finansuojami gal kažkokie tai projektai, ar ne, už pakeltas tai rankas. Va, tie, kurie plaukėt pasroviui, kaip nudvėsusios žuvės, tai pagalvokit, kokiam vamzdį plaukėt, o dabar pertrauka. 97 ir 8 FM Radio stotis RS2 Visada jauniems. Virtuvės pokalbiai. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių.
O virtuvėje tiesa, bent jau skanesnė. Taigi, čia radio virtuvė, Genadijus ir Audrius šiandien vieši radio virtuvėje, kur mes iškepėme bulvinių blynų, vienas prisvilo pats didžiausias, ir mes kalbame apie Šiaulių visvaldybės politinę virtuvę, iš tikrųjų, kaip Medžidovas, tarybos narys Zakiras Medžidovas, pasitraukė nuo Visocko mero, Ir pasitraukė šio komandos ir čia aptarinėjom, kodėl ir kaip čia viskas. Na, priežastis, aš įsivaizduoju, tikrosios yra žymiai giliau, čia mes jų nepamatysim dabar, čia mes galim tik prognozuoti, kokios jis yra, o aš tuo tarpu noriu įmesti į mūsų pokalbį dar porą perliukų, kurie irgi taip kabutėse maloniai nustebino šitam tekste, bet iš tikrųjų geras tekstas, tikrai geras. Ir, pasirodo, taip. Kad pavyzdžiui pandemijos metu, dabar čia pavasarinės, aš staigi taip nepasakysiu, pavasarinės, ar jau čia antrosios bangos Šiaulių miesto respublikinėje ligoninėje maistas žmonėm buvo vežiojamas dėžėse nuo šlapimo mėginių. Va, medikai lijo prakaitą ligoninėse, o kolega Gintautas Lukošaitis kovėsi ir lijo prakaitą už Donaldą Trumpą. Čia Medžidovas apkaltino merą neveiklumu per karantiną. Suprantu. Va, čia toks vienas perliukas. Nu ir kitas perliukas. Čia tas pareiškimas toks labai faina forma yra parašytas. Reiškias, neva tai toks klausimas užduodamas Zakyrui, ar turėtum dar ką papasakoti? Čia jau į pabaigą teksto. Ir Zakyras atsako, taip, yra žymiai daugiau priežasčių. Galima net knygą parašyti kabinetas XXX kabutėse. Bet aš tikiuosi, kad šito jau užteks. Nu, supraskim, apie ką mes jau paminėjom. Ir skirybas išgyvensime garbingai, citatos pabaiga. Nu. Tai čia vat ir pastebėjimas, kad būtų, kad jau prasideda lošimas sekančiams savivaldos rinkimams, nes jeigu tu šiandien visus kozerius ištrauksi, tai tau sugebės tave dar sudaužyti. Tai jis, ko gero, tų kozerių turi kišenėse ir truputį jos traukins iki pat rinkimų. Ir tie artėjant rinkimam, tie kozeriai bus vis, sakykime, kozerinė ta medžiaga aukštesnė lygė. Na, čia žaidimai politiniais žaidimais, bet esmė tame, kad pragaro virtuvė ten verda košė toj savivaldybėj ir ten daug negražių dalykų. Apie tai mes daug kalbėdavom ir vis taip, nu, o dabar sakau, iš pirmų lūpų informacija. Dar vienas perliukas, vat, mums čia besėdint radau, dar vienas klausimas. Ne va tai Zakyrui, bet prie šito mero buvo paklota daug asfalto, Zakyras atsako. Su volu yra normalu voluoti asfaltą, bet voluoti sąžinę arba kritinį mąstymą yra nenormalu. Pavyzdžiui, prie Lukašenkos irgi daug asfalto paklota, bet tai juk nėra pasiteisinimas. Aš kai ko pasigėdau Zakyro Medžidovo tekste, pavyzdžiui, kodėl vis dėlto tie tarybos nariai taip ištikimai tarnauja merui Visockui? Va, at geras klausimas. Ne, tai dar žiūrėkit, mes gal grįžkim prie pat pirmo, prie Zakyro to, reiškia, išėjimo, tai atsiminkim, ir ko gero viešoje erdvėje jau buvo, kad Zakyras jau iš karto po rinkimo norėjo tapti vicemeru, bet jam buvo atsakyta, kad ne, ir tada va ta kibirkštėlė tarp mero ir Zakyro pradėjo rusenti, o dabar išėjus Domui Griškevičiui Seimą, vėlgi tokie vaikšto, tokios, kaip sakant, kalbos po Šiaulius, kad Zakyras dar kartą pabandė tapti vicemeru ir jam buvo pasakyta ir jau viešoje erdvėje, meras Visockas pasakė, palaukit, ko dabar skubi, čia sausio 12-14 spręsim. Tai bet jis tikriausiai jam jau buvo atsakyta, kad ne. Tai čia vėlgi, šiandien aš galvočiau, kad va šitas Zakyro visas pasisakymas yra kažkiek tai, kad užgautos ambicijos, kodėl jis negali antrą kartą tapti vicemeru. Na matai, Genadijau, dabar tu įsivaizduok, Zakyras taip ištikimai tarnavo, lakstydavo, nu tik pašvilpus, tik komanda FAS ir jis bėgdavo, ten piketuo, ten prieš Joną Bartko, kuris šiaip mano galvoje sąžiningas žmogus, arena. Ten prieš areną, kur tik taip, ten stovė Medžidovas su plakatėliu. Na, jis buvo toks ištikimas. Stovėjo. Ja, prie Simuliko, prie ko jis nestovėjo? Jis buvo pasiruošęs valdyti Šiaulių areną. Ir tas Zakyras ir pats atvirai rašo, kad nu, jam reikia va tokių kaip reikėjo, tokių kaip jis, reiškia, kuris ten rašo tekstus, fotografuoja, karpo, montuoja, piketuoja, komentuoja ir laikina Facebook'e. Čia
klausykit, laikina Facebook'e pagal gautą komandą. Tai yra, valdymas yra toks, pas, girkit arba kandžiokit, na ir viskas. Na. Tarp kitko, jisai šitam tekste užsimena dar ir apie tai, kad jam laimėjus dabar, reiškia, jis sąraše nebuvo labai aukštai, bet jam patekus į tarybą, buvo pirmas pasiūlymas jam atsisakyti šitos vietos ir mandatą. Na, tai todėl, kad jau darėsi toks nebelabai, na, ištikimas. Suvaldomas. Na, tai va, bet dabar sumodeliuokim kitą situaciją, jeigu jam būtų pasiūlytas vicemero postas, jis būtų išėjęs iš valdančios daugumos. Aišku, kad ne. Aš manau, kad jam jokių būdų negalėjo būti pasiūlytas. Nu tai vat ir jokių būdų negalėjo būti pasiūlymas, tada ir yra tas žingsnis. Yra, o jeigu jam būtų pasiūlyta buvę, jis šiandien tarnautų ir nebūtų bet, tų vat, jokių vyrai, klausimėlį. Aš iškėliau klausimą, kodėl taip ištikimai ten tarnauja ta grupelė politikų tarybos narių, merų Visockui. Aš, pavyzdžiui, keliu tokią versiją, na, netgi ne versiją, kad na, dauguma jų tiesiogiai arba netiesiogiai yra maitinami iš mokesčių mokėtojų pinigų. Tas maitinami yra tokia potekstė mano nelabai švari, iš tikrųjų. Žiūrėk, šefė, virtuvė šefė, tu pažiūrėk, kai vyksta sprendimai dėl biudžeto perskirstimo ar dar kokių vat, susijusių su biudžetinių įstaigų finansavimu. Ir kaip vyksta? Pirmiausia, paklausė, o kas dabar, reiškia, kam čia grešia vieši privatus interesai? 80% tarybos narių sako, taip grešia. Ir tada priemamas sprendimas balsuoja, kad vis dėlto visi turėtų dalyvauti, nes kitaip forumas žlunga. Nes visi suinteresuoti yra dauguma. Jūs, jeigu įeitumėt į tarybos narių sąrašą, jūs pamatytumėt, kad ten tik vienetai, kurie nepriklauso nuo ypatingai ir tie vienetai visi beveik opozicijai. Visi kiti yra biudžetininkai. Ne, kurie, ir ne tik biudžetininkai, kurie per klubus, finansavimus. Į tą sąrašą, Genadijų, dar reikia įtraukti ir nemenką būrelį tų laikintojų, kurie laikina pagal komandą, jie irgi maitinasi iš tų mūsų mokesčių visų mokėtojų pinigėlių. Na, būkim biedni, bet teisingi. Ir aš taip pernai pasakiau, na, legalizuota korupcija, konkreti. Ir niekas nieko. Sako, va, Medžidova, sako, aš knygą galiu parašyti, jeigu dar ką, losit ant manęs. Taip, nu, Jo, pagrasinimas. Bičiuliai, man dar užkliuvo praeitų metų pabaigoje mero Visocko toks pasisakymas per vieną žiniasklaidos priemonę Šiaulių miesto apie jo nuveiktus darbus, kaip miestas mūsų auga, kyla. Gal teko matyti, teko girdėti. Na, galima buvo ir matyti, ir girdėti. Ta daina dažnai skamba eteryje. Aš gal kažkaip jau senokai be buvau matęs tokios tiesioginės panigyrikos jo, tai taip labai įdomiai pasiklausiau ir man labai vėl eilinį kartą užkliuvo, vat Genadijau, čia gal akmenėlis į pačio daržą buvo, kad nu jau nuo jo, tiek nuo jo atėjimo prasidėjo darbai ir buvo ypatingi, va būtent šitam interviu ir buvo ypatingi akcentuojamas laisvos ekonominės zonos šitas projektas. Audriau, jeigu trumpai, niekas anksčiau nieko nedirbo, o dabar aš atėjau. Jo. Ir mes iki 15 metų Šiauliai buvo džiunglės, jūs ką neatsimenat. Tik nuo 15 metų pradėjo iš dugno kilti, kilo. Rusija, Genadijau, Rusija kyla nuo 2000-ųjų, žinau, kaip Putinas atėjo į valdžią. Ir Rusija kyla, aš jau galvoju, jau jinai pakilus yra kažkur. Aš galėčiau tik vieną pastebėjimą, va, tai Lezo, industrinio parko ir uosto klausimais. Pasakyt, kad Šiauliai tikrai galėjo būti, turėti labai gerą situaciją, kai galėtų būti viešasis logistikos centras, sakykime, industrinis parkas, ar lezas, bet Šiauliuose patekėjo politinė saulė ir tų projektų nebeliko. Prieš patekėdamas, jis sunaikino tą projektą. Na va, kaip patekėsi nesunaikindamas? Mes patikslinsim po muzikėlę. Pertraukėlę. RS2 visada optimistiškiems. Čia RS2. Virtuvės pokalbiai. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių.
O mes tiesos ir neieškom. O mes kartais radio virtuvėje tiesos paieškom ir ji vis dėlto yra. Aišku, kiekviena savo turbūt tai pasakytų. Čia visi mūsų pašnekovai, oponentai, kritikai ir mylėtojai. Genadijus ir Audrius šiandien radio virtuvėje aptarinėjom tokio politiko Medžidovo vietinio ir vietinio politiko mero Šiaulių mero Visocko santykius, meilė baigėsi. Jo, ir vieno mes jau kaip... Pomidorai nuvyto. Apkalbėjom, bet jeigu sugrįžtant dabar prie laisvosios ekonominės zonos, kurią labai akcentavo meras, Genadijau, kaip tenai buvo su tuo industriniu parko projektu? Aš kažkaip pamenu, kad ten buvo labai daug skundų, dar kažko, aš klystu, kaip tenai buvo? Ne, tu labai teisingai sakai, pati idėja buvo taip, Šiauliai turi aerouostą, kuris, sakykim, vystosi tiek, kiek jam leidžia kariškiai krašto apsaugos ministerija vystytis, turi industrinį parką, kuri irgi ta pati Hebra, kaip sakant, kuri dabar valdančioji daugumai labai žiūrėjo į tą industrinį parką skeptiškai, sako, kad čia milijonai žemės sukasti, nieko čia nebus. Ir 45 hektarai per 3 metus susipildė. Ir toliau dar buvo vienas labai geras projektas, tai viešasis... Ach, tai ne dabar užsipildė, čia anksčiau užsipildė. Tai jie, kaip čia yra? Taigi Šiauliai nieko neveikia. Nu, ta prasme, nebuvo Šiaulių netgi. Dabar yra kalbama... Iki Visocko. Lezas tai yra antrasis etapas, tai yra 130 hektarų, jau, sakykime, jeigu jūs važiuojat į Radviliškį, tai matot tas gamyklas, kurios jau čia antram etape pastatytos. Ant pirmas, tai Girtekos, visos tos gamyklos jau senai jos pastatytos, dar Visockas, dar tarybos narys, kad žinot, dar buvo. Nu, gal buvo jau tarybos narys. Tai vat, esmė yra tai, kad ta idėja ir tikrai tada su Šiaulių verslo pagalba tuometinis Šiaulių prekybos pramonės amatų rūmų prezidentas Vidmantas Japartas labai svariai prisidėjo, tikrai Šiauliai galėjom pirmiai turėti viešąjį logistikos centrą. Tai tikrai būtų buvę ir va dabar, kai kalba apie tą geležinkelio vėžę, jau buvo pasirašyta sutartį su Lietuvos geležinkeliais, jie būtų atstatę ją. Ai, nu matai, Genadijau, tu kalbi argumentų kalba, niekam čia neįdomu, va, tai valdyj propagandos meną, ten pasisamdy kokių viešųjų ryšių juodųjų specialistų ir tu gali girtis, kaip tu čia viskas sukūrėjai, nes nieko iki tol nebuvo. Man vyrai tas Medžidovo ir Visocko, taip sakant, meilės pabaiga, žinot, ką man taip primena? Na? Mes kalbėjom šiandien, kad na, gana profesionaliai taip bukiems komunikuoja ir vienas ir kitas, ypač Visockas, tokia jo propaganda, tokia eina primityvi, bet užtikrinta, man tai primena tokia rusiška propaganda, ten labai irgi paprastai. Aš galiu pacituoti vieną, pavyzdžiui, iš Visocko postų, tam pačiam Facebook'e, reiškia, jis įdėjo konkrečius skaičius ir man skaičiai šitoj vietoj labai patinka, aš labai trumpai tik pasakysiu, kad jisai paminėjo, kad reiškia, savivaldybės investicinių projektų ir konkrečių atliktų darbų dinamika. 2016 metais 5,45 milijono, 17 9, ten su trupučiu, 18 20, 19 metais 25, ten su trupučiu milijono ir 20 metais 37,5 milijono eurų. Kaip suprantu, daugiau atlikta darbų, bet jis visiškai nemini, kokie tai yra pinigai ir kokią mes turėjom Europos programą. Pinigai atėjo. Jo, taip, ir kad visi miestai tas programas turėjo ir kad Telšiai, Mažeikiai, Kaunas bet, vat, jau seniai visi bet, susitvarkė. Tu irgi, Audriau, kalbi nu, argumentų kalba. Čia, žinok, yra protingiams ta kalba, kurie priima kritiką, save pakritikuoja, o čia, žinokit, yra paprasta propaganda. Ir aš tokį vat, nu, susapnavau sapną, žinokit, nu, sapnuot nedraudžiama, ar ne? Kalbėt dabar kartais jau draudžiama, kaip Medžidovas aiškina. Bet aš susapnau tokį sapną, kad susikalė Šiauliuose dvi spec tarnybos užsienio. Viena turi savo atstovą, kita savo. Mačiau labai aiškiai jų veidus, tų personų, tų politikų, žinokit. Ir man tas sapnas neapleidžia mane, žinokit. Vienas atstovas yra senesnės kartos, tų senųjų, o kitas, ko gero, kitos tarnybos ir jau naujesnės kartos, jau šių laikų. Sapnas sapnais, bet klausimų kyla.
ar čia FSB, da, yra, ne, kitam, da, ne FSB, o kitas FST, tai, kaponėsi su GRU. O jeigu nesapnuojam, tai aš linkiu ir Medžidovui, politikui vietiniam ir vietiniam politikui merui Visockui, na, šiek tiek dar paviešinti savo biografijas, taip išskaidrinti, nes klausimų, tose jų biografijose kyla labai daug. Pas merą apskritai dingė 10 metų kažkur, bet po to atsirado daug pinigų. Šiaip, jeigu tas tai deklaracijas, palaukė. Kas matė, o galėjo matyti, nes buvo viešos. Gintaro biznis visą laiką buvo geras. Aš nežinau ten, koks Gintaro ar Petro biznis, bet... Bet, bičiuliai, sugrįžkim prie mūsų tradicinės temos. Vis dėl to Genadijus dabar trys, dar pagiriamieji žodžiai Šiaulių komandai. Nors ir nelaimėjom. Ai, vyrų krepšinio komandai. Tai, nors ir nelaimėjom, na, bet... Bet galiu pasakyti, kad tikrai varžybos buvo labai geros, sužaidė su Utenos Juventus komanda ir tikrai komanda labai kovingai žaidė. Ir pirmą kėlinuką tai visą apylygiai, ten taškas į vieną ir tik tais antro kėlinuko pabaigoje kažkiek tai truputį buvo paleistas varžybos ir tas rezultatas, tas skirtumas išliko. Ketvirtą kėlinį jau tik buvo besivyje iki šešių taškų ir atrodo tas lūžis įvyks, nu nebeivyko, bet visumoj. Tikrai, kad ir pralaimėjo komanda, bet galima pasakyti taip, tai buvo geros varžybos. Na, tai vyram gal pasakė, kad valgyti neduos arba atlyginimų nemokės, tai reikia kažkaip nu, pasistengti. Arba žmonom pasiuntė žinutės. Tai va, na, tai ką vyrai susirinkom šiandien radio virtuvėje, kaip ir visada vyriškoj kompanijoje, apie politiką, apie skandalus, apie sportą, nu, jis dar apie seksą vyrai pašneka, bet šiandien mes apie tai nekalbėjom ir nekalbėsim. Ar taip, ar aš teisingai pasakau? Teisingai. Na va. Ne, teisingai, nu, kaip šefas užduot, pasakai, ką, kas taip apie tą ar kalbą. Nu, kas ant stalo tas ir taip ir šefa tokia valia buvo. O šiaip jo. Tai ką, nu, palinkėkim krepšinio komandai vis dėlto, kad, nu, dažniau ne, taip. Dabar jų laukia labai svarbios varžybos Alytaus Dzūkija. Tai čia vis dėl to karalius Mindaugo taurė, bet reikia laimėti daugiau kaip 25 taškų skirtumų. Aišku, čia sudėtinga, nu, bet pažiūrėsim, kaip visai. Na, čia panašiai taip, kaip ir mum Dakarą laimėti. Na, ką darysi? Atsisveikinu, Audriu ir Genadiju, ačiū jums, kad dalyvavot visiems klausytojams dar kartą geresnių naujųjų tų metų, 2021-ųjų, ir kaip visada atsisveikindamas, aš sakau, gero apetito, iki. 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 Sėkmės. 97 ir 8. Radio stotis RS2.